1919 m. balandžio mėnesio pabaigoje lenkai sėkmingai užėmė Vilnių iš bolševikų ir pastatė Raudonąją armiją į itin nepalankią padėtį fronte. Bolševikų lietuvių divizijos 2 ir 3 brigadų dalys dislokuotos Varėnos, Aukštadvario, Žaslių rajonuose kyliu įstrigo tarp lenkų iš rytų ir lietuvių iš vakarų. Iškilus grėsmei būti atkirstoms, divizijos dalys ėmė trauktis ir susikoncentravo Ukmergės rajone. Kai kurie Raudonosios armijos kariai perbėgo į lietuvių pusę. Lietuvos kariuomenė iki tol buvo įvykdžiusi tik vieną stambesnę puolamąją operaciją, kurios baigėsi Žaslių kautynėmis. Tačiau įgyta patirtis ir aprūpinimui skirtas ilgesnis laiko tarpas leido pasiruošti tolimesniam bolševikų stūmimui iš Lietuvos teritorijos. Balandžio mėnesio 26 dieną Krašto apsaugos ministerijos generalinio štabo viršininku buvo paskirtas būsimas Lietuvos kariuomenės vadas Silvestras Žukauskas. Naujasis štabo viršininkas manė, jog norint toliau stumti bolševikus iš Lietuvos, pirmiausia reikia pulti ir užimti Ukmergę. Šią užduotį Silvestras Žukauskas pavedė įvykdyti Panevėžio atskiram batalionui, kuriam vadovavo karininkas Jonas Variakojis kartu su saksų daliniais, kuriems vadovavo 18 saksų pulko vadas majoras von Cešau. Kai bus vykdoma operacija, atsakingiams daliniams buvo palikta nuspręsti savarankiškai. Operaciją suplanavo karininkas Kačė kartu su vokiečių pulko vado majoru von Cešau, dalyvaujant karininkui Variakojui ir kitiems lietuvių ir vokiečių karininkams. Besvarstant puolimo galimybės paaiškėjo, kad pirmiausia reikia užimti pagirius, nes jų neužėmus bus sunku išlaikyti Ukmergę. Iki operacijos Panevėžio atskirasis batalionas jau buvo gerokai išaugęs. Kartu su saksų savanoriais operacijai buvo sutelkta 1400 karių, kurie sudarė 6 šaulių kuopas, kulkosvaidžių ir mokomąją kuopas, raitų žvalgų komandas, ryšių vienetą. Prie bataliono buvo priskirtas vienas 1-osios artilerijos baterijos būrys, kuriam vadovavo karininkas Geiga, bei parama iš oro. Šį kartą operacija bus vykdoma kartu su aviacija. Pagirių užėmimas. Prieš operaciją iš žvalgų surinktos ir vietos gyventojų pateiktos informacijos buvo manoma, kad pagiriuose susitelkė apie 400 bolševikų. Tačiau puolimui pasibaigus paaiškėjo, kad jų ten buvo tik sustiprinta kuopa, vos virš 100 karių. Pagirių paėmimui buvo skirtos 4 Panevėžio bataliono kuopos, 1-asis lietuvių artilerijos būrys ir 1-asis vokiečių artilerijos būrys. Puolimo planą sudarė karininkas Kačė. Puolimo operacijos sumanymas buvo toks. 1 ir 3 kuopams, kurioms vadovavo karininkas Reikala, ir 2 vokiečių artilerijos patrankoms užimti vieškelį Siesikiai Pagiriai prie Anelavos dvaro. 2 kuopai, kuriai vadovavo karininkas Kulvietis, kartu su 2 lietuvių artilerijos patrankomis ir 1 vokiečių patranka užimti poziciją prie Leliūnų kaimo vieškelis Šeta Pagiriai. 4 kuopai, kuriai vadovavo karininkas Nastopka, užimti poziciją ant vieškelio Ansiškės Pagiriai prie Vaiškonių kaimo į rytus. Raitų žvalgų būrį, kuriam vadovavo Viršila Raila, apsupti priešą už Pagirių ir prie Vaivadiškių dvaro užkirsti pasitraukimo kelius priešui. Puolimą buvo numatyta pradėti balandžio 27 dieną, todėl 26 dienos vakare kuopos susitelkė Šietoje ir pradėjo žygiuoti link kiekvienai kuopai numatytų užimti pozicijų. Nors ir žygiuoti reikėjo per laukus, pelkes ir miškus, tačiau per klaidinančias vietovės į numatytas pozicijas Lietuvos kariuomenės karinius dalinius sėkmingai palydėjo ir kelią rodė vietos gyventojai. Taip pat žvalgai pastebėjo, jog bolševikai buvo susitelkę tik Pagirių miestelyje. Kuopos užėmė jiems įsakytas pozicijas be jokių kliučių ir laukė nustatytos valandos pradėti puolimą. Tačiau pirmieji šūviai pasigirdo likus 15 minučių iki puolimo valandos. Žvalgai pastebėjo priešo sargybinius varpinėje ir nesusilaikė atidengė ugnį. Priešas iš karto atsakė kulkosvaidžių ugnimi ir atskiro Panevėžio bataliono kuopos pamatė, kaip priešo grandinės išeina iš miestelio kontrpuolimui. Tuo metu lietuvių pusėje artilerija atidengė ugnį, kartu buvo duotas įsakymas atidengti ugnį ir kulkosvaidžiams. Draugiškos pajėgos įgijo ugnies persvarą ir priešas pradėjo trauktis. Kuomet prie varpinės buvo kulkosvaidžiai nutraukę ugnį, pirmasis puolimą pradėjo priešo dešiniajame flange buvęs karininkas Nastopkas su 4 kuopa,
Po jo veržtis link miestelio pradėjo karininko Reikalos ir Kulviečio vadovaujami daliniai. Priešo ugnis pakriko ir artilerija nutraukė ugnį. Įsiveržus į pagirius, priešas dar bandė kai kuriuose miestelio vietose priešintis, bet buvo greitai palaužtas. Pagirio miestelio žiemus pasigirdo šūviai prie Vaivadiškių dvaro. Viršilos Railos vadovaujamo žvalgų būrys, kaip ir buvo numatyta įsakyme, užkirto atsitraukimo kelią priešui ir atidengė besitraukiančius bolševikus ugnį. Vis dėlto kai kuriems priešo kariams pavyko atsitraukti. Po mūšio visos kuopos išsirikiavo turgavietėje ir jų pasveikinti su pergalė atvyko karininkas Variakojus su karininku Kači. Kautynės užtruko apie pusvalandį. Neskaitant per anksti paleistų pirmųjų šūvių, operacija pavyko labai sklandžiai. Priešo buvo nukauta apie 50 karių, paimta į nelaisvę 32, kitiems pavyko pasitraukti. Lietuvių tarpe nukautų nebuvo, tik keletas sužeistų. Iš priešo buvo paimta 3 kulkosvaidžiai, 47 šautuvai, 40 granatų, 2 dviračiai šoviniams vežti, 16 kaspinų kulkosvaidžiams, 1 lauko virtuvė ir dar kito turto. Pagirių miestelis nuo artilerijos ugnies patyrė nuostolių, tačiau gaisro sukelta nebuvo ir civilių žūčių buvo išvengta. Ukmergės operacija. Užėmus pagirius susidarė palankesnės sąlygos tęsti puolimų ir užimti Ukmergę, kurią gynė bolševikų lietuvių divizijos 1 brigada sudaryti iš maždaug 1000 karių. 1 brigados pulkas laikėsi prie plento Jonava Ukmergė, 2 pulkas prie Vieškelio Šieta Deltuva Ukmergė. Turimomis žiniomis priešas buvo savo priekiniais daliniais užėmęs tokią liniją: Siesikiai, Bielazariškiai, Kandiškiai, Monkūnai, Vepriai. Antroji pasipriešinimo linija buvo Mikailiškės, Deltuva, Laibiškiai, Navikai. Iki balandžio mėnesio priešas laikė savo jėgų daugumą Deltuvos, Laibiškių pozicijose, bet balandžio mėnesį sutelkė jėgas į pozicijas Bielazariškiai, Monkūnai, Vepriai. Priešas turėjo 2 lauko artilerijos baterijas ir veikė jos smulkus kavalerijos daliniai. Pagal sutartą lietuvių su saksais planą buvo sudarytos 4 mišrios voros. Tačiau puolimą vykdant teko sudaryti dar ir 5 vorą. Vorų viršininkai buvo 1 lietuvis ir 1 saksas karininkas. Vadovybė taip pat buvo bendra, o apkasuose greta lietuvių gulėjo ir saksų kariai. Ukmergės puolimo sumanymas buvo toks: 1 vorai, kurios lietuvių vadas buvo karininkas Reikala, susitelkti pagiriuose ir pulti kryptimi Siesikiai, Atkočiai, Deltuva, Ukmergė. 1 voros puolimą rėmė lietuvių artilerijos būrys. 2 vorai, kurios lietuvių vadas buvo karininkas Kulvietis, susitelkti Šietoje ir pulti kryptimi Tarakai, Bielazariškiai, Milašiūnai, Deltuva, Ukmergė. 2 voros puolimą rėmė 1 vokiečių artilerijos būrys. 3 vorai, kuriai vadovavo pats atskirojo Panevėžio bataliono vadas Variakojis, kaip pagrindiniam veiksniui susitelkti Markutiškių Ilgabarsčio apylinkėje prie plento ir pulti pagrindinę kryptimi Pagelažiai, Ukmergė. 3 voros puolimą rėmė vokiečių 1 lauko ir 1 haubicų baterijos. 4 vorai susitelkti prie Makštavos kaimo ir pulti Vieškelių Veprių Ukmergės kryptimi. Puolimo metu buvo sutelkta 5 vora iš saksų savanorių, kurie puolė kairiuoju Šventosios upės krantu pro Upninkus link Ukmergės. Puolimą buvo numatyta pradėti gegužės 3 dieną, 3 valandą ryto. Puolimą pradėjo 1 vora, kuri 3 valandą ryto, pradėjusi puolimą užėmė Siesikius, iš ten priešo sargyba pasitraukė į Deltuvą. 2 vora be pasipriešinimo užėmė Tarakus ir ten palikusi 1 būrę apsaugai puolė į šiaurę Bielazariškių kaimo kryptimi, kur žvalgų pranešimu buvo įsitvirtinęs priešas. Artilerijai remiant buvo puolamas ir Bielazariškių kaimas, po atkaklios kovos buvo užimtas. Voroms užėmus naujas pozicijas, karininkai Reikala ir Kulvietis užmezgę kontaktą apsitarė dėl tolimesnio puolimo ir jį tęsė koordinuotai. 1 vora Vieškelių per Atkočių kaimą, 2 vora per Milašiūnus.
Abu kaimai buvo užimti be pasipriešinimo, todėl voras judėjo toliau link Deltuvos, kur telkėsi bolševikai. Deltuvos puolimui buvo panaudota artilerija ir aviacija, kurios bombardavo priešo pozicijas. Bolševikai neatlaikė smarkaus bombardavimo ir atsitraukė, tačiau pamušė vieną draugiškų pajėgų lėktuvą, kuris laimiai nusileido lietuvių pozicijų pusėje. Štai kaip šį mūšį aprašo tų kovų liudininkas. Pėstininkai pamažu slenka pirmyn. Pasigirdo ūžesys. Tai 2 mūsų ir 3 vokiečių lėktuvai skuba mums į pagalbą. Vienu metu 5 plieniniai ereliai puolė Deltuvos miestelį. Širdis nustodavo plakusi, kai mūsų oro talkininkai čia vienas, čia kitas dingdavo už miestelio stogų. Pašautas! Krenta! Pasigirsdavo susijaudinę balsai. Bet ne! Vėl visi 5 iškyla virš miestelio ir vėl pasineria turgaus aikštėje. Jų kulkosvaidžiai be palievos dirba. Kuomet 1 ir 2 vora užėmė Deltuvą, 3 voros kariai jau per pelkėtas vietovės buvo apie Panoterius ir išstūmė priešus Ukmergės link. 4 vora sukontaktavo su priešu Veprių aukštumoje, tačiau stipri artilerijos ugnis išstūmė priešą iš pozicijų Vepriuose ir vora tęsė žygį į Ukmergę dešiniuoju Šventosios upės krantu. 5 vora, be didesnio pasipriešinimo kelis kartus įveikusi bolševikų apsaugos dalinius žygiavo link Ukmergės. Pastebėjus, kad priešas nuo Ukmergės atsitraukė, 3 voros vadai, kurių vadavietė buvo prie plento, susodino į vokiečių sunkvežimius vieną lietuvių kuopą ir pasiuntė plentu į Ukmergę. Kuopa Ukmergę pasiekė 14 valandą, tačiau priešas iš Ukmergės jau buvo atsitraukęs ir iš rytų ir vakarų puolančios voros nebeturėjo ko pulti. Lietuvių kariai Ukmergės mieste rado daug raudonų vėliavų, kadangi bolševikai šventė gegužės 1, tačiau įpykę vietos gyventojai jas sudraskė. Užėmus Ukmergę buvo nuspręsta vytis besitraukiantį priešą plentu. Draugiškos pajėgos užėmė Vidiškių miestelį ir priešas buvo išstumtas už Šventosios upės. Nors ir oro sąlygos buvo labai prastos, kelias dienas smarkiai lyjo ir keliai buvo klampoti, kariams buvo sunku judėti, klimpdavo patrankos, todėl dažnai tekdavo iškinkyti arklius ir kariams patiems išstumti artileriją, tačiau pati Ukmergės operacija buvo sėkminga. Miestas išlaisvintas, priešas išstumtas už Šventosios upės. Ukmergės puolimo metu paimta apie 500 belaisvių, daug ginklų, išlaisvinta prie Vilniaus kautynės į nelaisvę paimtų 50 Lenkų karių, kurie buvo perduoti Lenkų kariuomeniai. Užėmus Ukmergę, Variakojis nusprendė išsiųsti vieną kuopą vadovaujamą karininką Dragunevičiaus atsiimti Širvintas. Žygiuojant kuopą susitikdavo tik su smulkiais besitraukiančiais priešo daliniais ir gegužės 7 dieną užėmė Širvintų miestą. Sėkmingai užėmus Širvintas, karininkas Dragunevičius užmezgė kontaktą su šalia buvusiu Lenkijos kariuomenės daliniu ir susitarė vykdyti bendrą Giedraičių puolimą. Gegužės 9 dieną lietuvių kuopa puolimą vykdė iš šiaurės vakarų pusės, Lenkai iš pietvakarių pusės. Bolševikai bandė priešintis, bet po trumpų kautynių pasitraukė Molėtų link. Tuo metu karininkas Variakojis gavo įsakymą grįžti į Kėdainių apylinkę ir susitelkti Krekenavos Ramygalos rajone, o į Ukmergę buvo atsiųstas 1 pėstininkų pulkas, kuris sustiprino ten likusius saksų dalinius. Sėkmingas Ukmergės ir aplinkinių miestelių puolimas padėjo suvokti, kad nors ir Lietuvos teritorijoje veikia net 18 raudonarmiečių pulkų, 3 atskiri batalionai, 5 rinktinės ir keletas eskadronų kavalerijos, tačiau bolševikai nėra tokie stiprus ir juos galima nugalėti. Gegužės 14 dieną Lietuvos vyriausiasis kariuomenės vadas Silvestras Žukauskas įvertinęs sėkmingai įvykdytą Ukmergės ir aplinkinių miestelių išlaisvinimą išleido bendrą operacijos įsakymą numeris 2, kuris sakė pradėti generalinį bolševikų puolimą, kurį pristatysime kitoje nepriklausomybės kovų serijos dalyje.